Kurgi dingo teta Neringa Venckienė? Panašu, kad Seimo narės mandato buvusiai teisėjai reikėjo dėl apsaugos. Apsaugos neliko, Seimo narės mandatas nebeteko prasmės. Kurioje šalyje dabar politikė taip ir netapusi Venckienė? Jos bendražygis Valdas Vasiliauskas savaitės komentarų studijoje. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai kada jūs paskutinį kartą bendravote su ponia Venckienė? Tai buvo balandžio 6 diena, šeštadienis, kai bendravom telefonu. Kai taip tiksliai prisimenat? Taip tiksliai prisimenu, kadangi balandžio 9 buvo įsimintina jos neliečiamybės svarstymo klausimo diena. Todėl mes aptarėme telefonu su ja būsimos kitos savaitės spaudos konferencijos temą, kuri turėjo įvykti kitą dieną po neliečiamybės panaikinimo. Nes jinai nujautė, kuo viskas baigsis, neturėjo iliuzijų, kad neliečiamybė bus išsaugota. Ir pradingo. Ir po to jau antradienį mes visą frakciją sužinojom, kad važiavo Jonas Varkala, kuris su jos kalba, kurią perskaitė iš garbingos Seimo tribūnos, ir daugiau mes su ja nebendravom. Bet ir jūs žinot, kur jinai yra? Tikrai nežinom. Ir jinai nekelia telefono ragelių, jinai nepersiunčia jums jokių žinučių, nei raštų, laiškų, kažkokių, ne, tai nieko. Tik, kaip suprantu, bendrauja matyti tik su šeimos nariais. Ir matyti, toks yra jos sąmoningas ir, be mano, atrodo, racionalus sprendimas. Bet jinai yra Seimo narė. Ar čia yra viskas gerai, kad jinai taip dingo? Aš manau, kad tai yra vis dėlto Seimo narė, tačiau po neliečiamybės panaikinimo, jinai jau negalėjo būti pilnavertė Seimo narė, kadangi ją kiekvieną dieną galėjo suimti pagal prokurorų prašymą. Jinai buvo nesaugi ir jinai padarė, manau, labai racionalų žingsnį, kuris yra... Pabėgo iš Lietuvos. Galbūt pasirinko, pavadinkim, politinės pabėgėlės statusą, matyt, pretenduoja į tai, ir tai yra jos logiška tolesnės kovos su supūvusiai teisinė sistema dalis, ir tai tik tai naujas etapas. Jūs patvirtinat, kad nebe Lietuvoje yra? Aš taip spėju, nes iš tikrųjų tai yra tik mano versija, aš remiuosi, kaip ir visi kiti mūsų frakcijos nariai ir Seimo nariai, prielaidomis. Tikrai, arba patikimais šaltiniais. Arba patikimais šaltiniais. Tačiau iš tikrųjų aš to šiandien... Patikimais šaltiniais. Tai iš tikrųjų aš manau, kad jinai pasirinko pabėgėlės status. Gerai, jeigu jūs važiuotumėt, kur važiuotumėt iš Lietuvos? Į kurią valstybę? Na, jeigu aš pasirinkčiau pabėgėlio statusą, tai yra artimiausias galbūt yra Londonas, tačiau Jungtinės karalystės pagal teisinę sistemą yra užsitęsę labai procesas. Sunku iš Jungtinės karalystės sunku atgauti žmogų teisinėje sistemoje. Sunku, tačiau Snoro vadovais buvusiais mes turim patirtį. Taip, yra labai, labai jūsų puikus pavyzdys. Aš, atsakydamas į jūsų klausimą, rinkčiausi arba Suomiją, Arba galbūt net Amerika. Bet tai greičiausiai ponia Venckienė yra Londone, ar ne? Aš nemanau. Aš manau, kad kur nors galbūt toliau, nes vis dėlto... Arba Amerika. Aš kartoju, kad Jungtinės karalystės teismų sistema labai ilgai suteikia politinių pabėglių statusą. Ponia Vasiliauskai, bet ponia Venckienė dabar atsistojo lyga greta šalia Snoro savininkų buvusių, kurie tam tikrą prasme išvogė indėlininkų pinigus. Ir pabėgo nuo teisėsaugos vietoj to, kad sulauktų čia ir triumfuotų tą teisinį, teismas triumfuotų galiausiai, ar ne? Teismas, bet vis dėlto tai dar mes palaukime Liepos mėnesio, kai Londono Westminsterio teismas paskelbs savo nuosprendį, ir dar neaišku, ar tai pripažins, kad jie tikrai yra nusikalteliai. Mes neskubėkime, nes vis dėlto tikro bešališko teismo sprendimų mes negalim nuspėti niekad. Ne, negalim. Tik tai Lietuvoje galime. Bet ponia Venckienė irgi pabėgo. Jinai pabėgo nuo... Kažkada ir Zuokas bėgo, pamenat? Ne, tai Zuokas bėgo čia visai kita istorija. Bet irgi bėgo nuo teisės saugos. Ir Uspaskichas bėgo. Bet tai visai kita istorija, o šiuo atveju čia yra... Bet ponia Vasiliauskai, kodėl čia yra kitokia istorija? Čia irgi bėgimas iš esmės. Ne, bet čia pirmiausia todėl, kad čia nebuvo jokių pinigų. Nebuvo jokių pinigų, jokių finansinių machinacijų. Gerai, bet iš kokių pinigų ponia Venckienė gyvena toj svečioj šaly? Ir gyvens, nes čia turbūt vis tiek šį bei tą laiką užtruks.
Tai aš manau, bet kadangi jos vyras ponas Venskus yra advokatas, žymiausias Kauno advokatas ir Kauno advokatų tarybos pirmininkas ir taip pat turi, žinau, jinai turi daug giminaičių tiek Anglijoje, tiek Amerikoje, aš manau, kad tai nebus problema, o be to jinai pretenduoja į politinės pabėgėlės statusą. Bet niekam iš Lietuvos dar nebuvo suteiktas politinės pabėgėlės statusas. Suteiktas yra Amerikoje, suteiktas yra Šarūnui Paberaliui, kurį netiesiai. Bet tai kada jisai suteiktas? Tai suteiktas prieš 2 metus. Tai vadinasi, jinai išvažiavo į Ameriką, nes jau tenai yra precedentas. Taip. Taip yra precedentas, galbūt bus ir Jungtinė karalystė, taip sakant, precedentas, kadangi mes nežinom, kaip baigsis Antonovo ir Baranausko byla. Ačiū Jums už pokalbį.